Labas vakaras iš Alytaus, bet Seife LKL pirmenybės tęsiasi Alytaus Dzūkija. Namie šiandieną priima Šiaulių krepšininkus. Tūkstamas pats metai iš toli. Trys taškai besibaigiant atakai skirtam laikui. Čia 4:11, 2,5 minutės. Šiandien jau sužaistos Varnas išvestas metimui. Trys taškai. Dabar jis žaidžia kamuolį. Oi, Varnas! Kol Staniulis gulėjo. Nelip. Tikrai įnešė neblogos energijos. Jis pakilęs nuo suolo. Staniulis, 2 taškai ir pražanga. Marinėlį iki galo, 2 taškai. Jokio papildomo šanso Dzūkijai. Per 4 sekundės surengta ataka Furmanavičius. Praėjus 2 rungtynių su Lietkabeliu ir Vilniaus Rytu, o mes tik po 2 taškus pelnė Urbutis, Kristupas Žemaitis, 3 taškai. Dabar 3 gynėjai žaidžia Dzūkai. Osimas Jasaitis pataiko iš toli, antrasis jo tikslus tolimas. Rinkūnas iš krašto, 3 taškai, pataiko Rinkūnas. Kamuolio Staniulis rodo, kad turi gerokai daugiau fizinės jėgos nei Varnas. Bet laimėtojai šiuo atveju yra Šiauliai. Greita ataka, Varnas iš pokrepšio, 2 taškai. Fredriksonas. Geras perdavimas išlaukė iš tinkamo momento. 14 kartų suklydo Šiauliečiai. 2 taškai ir pražanga Mindaugas Lukauskis. Jasaitis. Tai yra pirmieji Dzūkijos taškai iš žaidimo trečiojo kėlinio metu. Perdavimas Varnui, ties klaidos riba, galiausiai ir suklysta svečiai. Danisevičius, Zigmantavičius taškai. Vos per minus 6 naudingumo balais. Simas Jasaitis iš toli, 3 taškai. Pasižymi veteranas. Kristinė nuo užtvaro žaidimas 2-2, 2 taškai. Trys taškai. Ir nuspėti, kas laimės sudėtinga. Klysta šeimininkai, Varnas 2 taškai, lygo 78. Kasparas Berzinas pasirodys aikštėje. O čia 3 taškai, Simas Jasaitis. Štai ko savo į vidurkį, 12 klaidų per rungtynes. Jomantas iš vidutinio nuotolio užtikrintas veteranas. Sekundės lieka viskas, dabar jau tikrai. Oficialiai baigėsi šios rungtynės, Alytaus Dzūkija apgina namų tvirtovę 87-81.